Žiaugis wants to put it away, and Lithuania are going to Patty. Viduj! Darykit langus! Durys kersvės! Brėdis. Opa! Viduj! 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 Ai, ginti, ai! Granata, granata! Nu, Šarūnai, nuo lentos. Davai. Štikrintis, ne? Davai. Vyručiai! Vyrimūrai žulai. Davai, nusiorinam. Davai, mes už Lietuvą! Nenumaldomai artėjau tą olimpiadą, tiesiog bendrai, kaip einasi visas pasiruošimas, ar viskas pagal planą? Šiandien grįžom vėl į savo, vadinkim, antrus namus, va, Vytauto didžiojo universitetą. Šiaip dauguma visi turi lauke, tas aikštelės mes, sakau, turim čia viduje, jeigu blogas oras, turim ir lauke salę, tai sąlygos tobulos, sakau, tai nėra ko skųstis, dėl to ir rezultatai turbūt yra. Tas vienas iš pagrindinių klausimų, tas ketvertukas dabar šeši žaidėjai sportuoja, aiškėja kol kas, jeigu kažkas pabiškutė? Mums sutarė iš karto, kad nesvarbu, kas iškovojo, vis tiek dirbam pat iki galo, nes ir smagiau yra, sakau, nėra to tingėjimo, yra ta vis tiek šiokia tokia konkurencija, visi stengiasi, visi bando įrodyti ir sakau, tada jau prieš pačią olimpiadą, kai reikia išvažinėti, jau tada žiūrėsim, kas ko geriausios formos bus, kad nebūtų traumų, nieko, nes sakau, čia turėjom ir va tada pasiruošimę, tai vieną mikrotraumelę, tai kitą, tai visi šešiais ruošimės ir ramiai galvom. Tai irgi tu, žinai, pažiūrėjau, ten atsistoji ilgas, tai tu iš karto bėgi ten užsurėlį ir tada grįžtam tenai, žinai, ta prasme, kad tas viens du, ar tu irgi nebai? Ai, buvau, ai, tas... Jo, kur per šikną, jo. Bet ta prasme, kad žinai, biškiai tas prasidėtų pas mumis. Kaip šiandien ryte dariau, kad pasigautume čia ir apsisuktume, kad šitas spėtų, žinai, iki vidurio, kad būtų tas pasas toks, žinai, kad nereikėtų tokio paso duoti. Dariau, grįžk vienas! Hop! Pasas! Paprašom! Dabar, hop! Paprašom! Kamulio paprašom! Daug kalbėta, kad komanda jūsų šešetas kaip šeima yra jau daugelį metų. Kiek jin dar labiau suartėjo pasiekus tą svajonį ir pasiekus tą olimpiadą? Šarūnas buvo sakęs, kad sako, su žmono mažiau laiko praleidžiam negu su komandos draugais. Tai kai tu kiekvieną dieną leidus tais pačiais žmonėmis, tu prie jų pripranti ir paskui atrodo, kai po trankos kažkiek laikų išsiskyrėm. Aš suprantu, kad pas mane komandai va, mūsų pagrindas yra šitoje rinktinėje yra Gintas Darius, tai vėl. Tu be jų būni, atrodo, kad tau visiek kažko trūkstas. Nu, keičiasi žmonės, keičiasi rutina, tai ir tampa kaip šeima. O tai žmonų ar komandos draugų labiau pasilgsti? Žmonos. Kaip pavyksta išlaikyti tą tokią šeiminišką atmosferą, bet to pačiu ir tą sveiką konkurenciją dėl to ketvirtą, nes tiek krepšininkas svajonė tikriausiai kiekvieną tos olimpinės žaidynės? Taip, ir visą laiką, kiek buvom kartu, gyvenom, važinėjom į turnyrus, tikrai daugiau laiko praleidom negu su šeimomis, tai visko buvo. Ir nekalbi, ir susipyksti, ir aikštelį daugiau pasistumdi, kažkai nepatinka, bet praeina, išsišnekam, susidėliojom dalykus ir vėl toliau judom bendro tikslo link. Tai... Ei, šudarankitų! Davai! Mes granatą pūkėm! Oho, uždarykit duris! Duris uždarykit, skersvis! Hop, viskas! Gerai, bravo, nešok! Vienas! Labai gerai, Šarai, žygstis atgal, bravo! Bravo, Šarai! Gerai, Evka! Evka, adėjau, nedaryk gėdas, pauda žiūri! Deja, bet vieninteliai krepšinio atstovai būsit olimpinėse, kiek tai prideda papildomas motivacijos ir papildomą galbūt spaudimo, kai viskas ant jūsų pečių? Šiandien ryte atsikėlė nuotaikos nebuvo, bet... Nu ką, lyko mes, vadinkim, vieni, aišku, sakau, čia tas, kaip jūs sako, tas naštos turbūt jos nėra, nes čia pusė Lietuvos turbūt ir nelabai, kaip jūs sakau, tam šiandien sakau, siekia, lieka 5 prieš 5 pirmą religiją, tai mes sakau,
žinom savo darbą, žinom dėl ko ėjom tos 4 metus ir bandysim, sakau, nenuvilt nei patys savęs, nei žiūrovų, nei Lietuvoje likusių žmonių, kuris padės mums ir sirgs. Aš nežinau, ar čia ar bus spaudimas, mes dirbam savo darbą, važiuosim kautis dėl medalių ir kažkaip, sakau, tik tai tas norėjosi, kad kuo daugiau lietuvių sportininkų būtų Paryžiuje. Bravo, neprabėgam, gerai, sustojam prie metimo. Kita pusė. Vai, kentėkit, galas grajaus. Ai, uždarysi tu, gerai. Davai. Nereikėjo, bravo, tu jai taip ir tą žinai. Op, sakau, čia bėg žmogus už kamulį. Žiūrėjom. Galėsi dušę užsidaryt. Apsigyniau. Opa, gerai. Eik, dyveidat. Dariau. Darykit langus. Duris kersvės. Šiaip Mindaugas Kuzminskas vakar po rungtynių sakė, kad eilinį kartą įstikinom, kad nemokam žaisti lemiamų mačių. Kaip šitiems vyrukams su tuo klausimu, su psichologija jūsų akimis? Labai turbūt įvyko didelis lūžis po pralaimėjimo Vokietijai, kai pralaimėjom Debris, nesakau, tai buvo didelis pokalbis ir buvo turbūt ir to triukšmo ir rėkomo iš mano pusės, kur tikrai su kovyra eikit, sakau, loškit, laimėkit, nes savo jūs pirmas reitingas jūsų turi bijoti. Ir, sakau, tiek metų dirbam, tai manau, kad tikrai visi nori eiti ir keliais ir širdį ir už tą Lietuvą ir turbūt tikrai visi nori tą įrodyti. Ir... Nu ir ką, amerikangė kaip visada, ne? Oi, kokie nesamai iš... Oooo! Ratatarara! Gilti nestovi. Eik, tu peklą. Sorry, apkadėjau. Pūkė. Tu matom, kad po Debreceno plaukai jau šiek tiek atauga. Dabar prieš olimpiadą gal norit kažką viešai pasižadėti medalį atveju? Viešai ne, bet yra, tarp nevadinkim, mūsų viduje yra, kas turėtų įvykti, jeigu įvyks medalį, ką aš turėčiau padaryti. Tai viešai gal ne, gal niekur neišsitransliuos, bet jeigu netyčia, kažkur tai žinokit, gali būti įdomu. O, pūkė! Metam! Jau! Aš tiek neišbėgsiu. Davai, Šaiga. Treniruotės pabaigoji amerikankė, trečia vieta. Kaip ar atsirodymą savo vertintumėt? Sapnokai. Kiekvieną turim tradiciją sužaisti amerikankė, tai būna gaila tik tai, kad kažkada Japonijai, mūsų gerbiamam Algirdui Stukuliui, Romo plyšo per amerikankę, tai dabar truputėlį šiek tiek baimės pasisus yra. Bet jo, visą laiką žaidžiam, tai gerai, iš tikrųjų neslėpsim, trečia geras pasiekimas, bet Šarūnas lieka visą laiką praktiškai nugalėtojai, tai čia reikia mums daug dar, kaip sakoma, pasisengti nugalėti Šarūną. Sakėt jau ne kartą, kad vienas geriausių 3x3 snaiperių Šarūnas, yra jam čia pasipriešinimo šitoje Lietuvos komandai? Yra, tai Aurelius, kadangi dažniausiai būna kambariokai, tai sakau, to kambario niekam negalima plošti. Tai dažniausiai pagal procentus turbūt daugiausiai lieka, Pūkis su Šaru lieka daugiausiai dviesi, bet stengiamės visą laiką įkasti. Tai amerikankės čempionas matėm tą pat, treniruotės pabaigoje treneris sakė, dažniausiai taip ir būna, tai kodėl komandos draugams dažniau neleidžiat pasidžiaugti? Kas priešais tave, tai skaitosi, kad visą laiką stengiasi nugalėti, o kad sukasi eilė ir gaunasi vis skirtingas priešais tave, tai va, dėl to ir stengiamės visą laiką. Kaip pavyksta, smagu laimėti vis tiek, toks žaidimas emocinis. Vieną kartą matėm, trenerio nemetėjai specialiai leidai dar pasilikti, bet antrą šansą jau nebesuteikiai. Ačiū, Šarai. Jo, nu kaip sako, reikia, kad biškį prasilakstytų. Žinot, kaip sako, ta ištvermė savaime neatsiras, tai treneriai biškį
Ani ištvirmės. Davai, davai, šunulį. Mes už! O Lietuva! O, prav, jo, jo, sorry, sorry, bilet. O, sorry, sorry. Sorry, praleidot. Davai, ai, palauk, dar. Teigai, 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 teigai. Limai. Limai, limai, limai. Blablabla. Davai, mes už Lietuvą!